So to sum up the first part of today, before the coffee, I'm going to suggest this, that for Pope Francis, it's one thing to have a calling, it's another thing to hold on to it. Anot Pranciškaus yra du skirtingi dalykai – turėti pašaukimą, krikščionišką pašaukimą ar jau siauresnį pašaukimą, ir antras dalykas reiškia juo gyventi, du skirtingi dalykai. Tai va dabar pratęsdamas tai, ką kalbėjau prieš pertrauką, eisime toliau į štai šitą sritį, kurią Pranciškus mums nurodo. And so in Evangelii Gaudium, his first exhortation, he says this 7 times in the document about be careful not to be robbed of. Ir reiškia, Evangelii Gaudium paraginime, egzortacijoje, jisai 7 kartus kartoja, žiūrėkite, kad nebūtumėte apiplėšti ir tada, kad iš jūsų neišplėštų, netimtų, ir 7 dalykus nurodo. So there are 7 of these. See if you feel any of these have been stolen from you. Ir štai dabar kai kalbėsiu, žiūrėkite, ar šitie 7 dalykai, kuriuos vardina Pranciškus, ar nebuvo iš jūsų atimti. So he says in Evangelii Gaudium, be careful not to lose or have stolen your enthusiasm. Pirmas dalykas, ką jisai Evangelii Gaudium nurodo, sako, žiūrėkite, kad iš jūsų niekas netimtų entuziazmo, gal nežinau, tik entuziazmo, ne? So here are the other 6, and I'll put them all up, okay? Joy. Džiaugsmas. To lose your joy. Prarasti džiaugsmą. Hope. Prarasti viltį. Have you met people who've lost hope? Ar esate sutikę žmonių, kurie prarado viltį? They're not bad people, but they're thoroughly depressing. Sako, jie nėra blogi žmonės, bet jie tiesiog depresuojantys, depresiją sukeliantys žmonės. So, for example, did you know that your life has a happy ending? Ar jūs žinote, kad jūsų gyvenimai turi laimingą pabaigą, happy endą? Yes. But you'll meet some Christians whose story is everything's getting worse. Bet turbūt esate sutikę žmonių, krikščionių, kurių gyvenimo istorijoje taip jau atrodo, kad viskas vyksta tik blogiau ir blogiau. You see, we're an Easter people. It's a happy ending. Bet Velykų žmonės, velykiniai žmonės yra laimingos pabaigos žmonės. Don't lose each other. Kitas dalykas, atsargiai, kad iš jūsų niekas netimtų vienas kito, vieni kitų bendruomenės. This is quite seductive, this temptation. You meet a lot of young people in England who will say, I'm happy with God, I just don't need church. Anglijoje žmonės, jaunų žmonių tarpe, kurie netgi yra tikintys, labai klastinga pagunda yra. Jie sako, man pakanka Dievo, man kitų nereikia. So they end up with a sort of personalized private religion that has nothing to do with their neighbor. Ir pasidaro tokia privatizuota, tokia individualistinė religija, kuriai artimas ir nereikalingas. Čia tas, ko gero, kas yra žinoma mums kaip Dievui, tai bažnyčiai ne. The gospel, strangely, don't be stolen from you a story in your life that's bigger than you. In other words, do you have what the church calls it a meta-narrative, a bigger story than you? Atsargiai, kad iš jūsų netimtų Evangelijos, kad jūsų gyvenimo istorijoje neatsitiktų taip, kad iš tos jūsų gyvenimo istorijos buvo pavogta meta istorija, istorija, kuri didesnė negu jūs, didesnė negu mes. Which for Christians, of course, is the gospel. And don't be robbed of the idea that the other people in the room are your brothers and sisters. Ir neleiskime, kad iš mūsų atimtų mintį, kad kiti žmonės kambaryje esantys greta jūsų yra broliai ir seserys, tą brolystės, seserystės jausmą atsargiai, kad iš mūsų nepavogtų. And lastly, of course,
don't lose your zeal, I think this is international. It's possibly even in my face rather than in my words, that there is excitement in what we're about. Nu va, o kaip dabar išversti tą vigor, galvoju, uolumas, bet uolumas toksai, lietuviškai uolumas žodis turi tokį truputį sunkaus darbo momentėlį, o čia tas zeal, vigor, toks aktyvumas, užsidegimas gal čia būtų, jo. Koks? Spurdumas. Nu, da tokio nebuvo girdėjęs, bet jaučiame tą gerai. I don't know why we're laughing, but we are. We have David, help me to translate. Okay, very good. So, look, for Pope Francis, a church doesn't become bad, it falls ill, and the illness looks like the loss of her virtues. Sako, bažnyčia netampa bloga, jinai tiesiog suserga. Ir tas susirgimas yra, kai jinai praranda savo tas dorybės, virtues, dorybės. So here we go. This is part 2 now, and it's how do you respond to a church which is sometimes losing its virtue? How do we respond to a church which is tired or sucking a lemon? Nu va, sako, dabar eisime prie atsakymo, ką popiežius, kokius vaistus, kokius kryptis nurodo popiežius bažnyčiai, kuri serga, kuri yra pavargusi ir kuri atrodo kaip atsikandusi ką tik tai citrinos. Okay, so here we go. Please enjoy this and see if any of it strikes you as relevant. Pabandykite dabar, taip sakant, taip va, ramiai atsipūtę pažiūrėti, ar kas nors jums taip va baksteli viduje iš to, ką popiežius sako, kaip tas problemas reiktų spręsti. So if you look at the exhortations, Pope Francis's 5 exhortations, but this is also in Pope Benedict's document Deus Caritas Est, his document on love. You'll find it in there too. Sako, reiškia, Pranciškus yra parašęs jau 5 dokumentus, 5 paraginimus, egzortacijas lotiniškai, bet ta mintis jau yra ir Benedikto enciklikoje Deus Caritas Est. There are 4, if you like, dimensions of the kind of church and Christian that Pope Francis is encouraging. Reiškia, yra tokios 4 dimensijos, 4 aspektai, kuriuos popiežius Pranciškus mato krikščionyje, tikrame krikščionyje, ir jos svajonė yra, kad tokia būtų ir bažnyčia. Number 1, I think this is really interesting, and we're going to look at this in a minute, is the rediscovery of Christian virtue. Nu va, čia jėga, ką jis sako. Reiškia, sako, numeris 1 yra, ką mes matome, tai yra dorybė, ir čia yra labai įdomus dalykas, tas yra iš naujo atradimas krikščionybės kaip dorybės turinčios. The second in his exhortations is an honesty with yourself. Antras yra būti sąžiningu su savimi pačiu, sąžiningumas su savimi. This means we don't have to pretend a false piety. Mums nereikia apsimetinėti tokio apsimesto pamaldumo. Thirdly, the rediscovery of prayer as an encounter with a person of Jesus Christ, a relationship. Maldos atradimas kaip susitikimo, tas encounter, susitikimas, susidūrimas, kontaktas, ne patys galvokite, kaip čia ta encounter, tai pajauskite tą žodį, malda kaip susitikimas su asmeniu, su Jėzumi Kristumi. And lastly, an expectation that things will happen. That if we re-enter that encounter, God will act in our lives. Reiškia, tas va toksai, tas lūkestis, tikėjimasis, kad mes įėję į tą susitikimą, į tą encounter su Jėzumi Kristumi, mes patirsime Dievo veikimą. Dievas veiks. Tai aš turiu tą pasitikintį tikėjimą, tai expectant faith.
I meant to say at the beginning of the afternoon that if anybody actually wants these slides, you just email me and I'll send them to you because the last slide has my email address on it. We will. And I know it's in English, but you can have them all if you want them. Atsiųsiu, sako, kas tik panorėsite, parašysite man elektroninį laišką ir aš atsiųsiu šitos reiškia, visus vaizdelius, visą šitą komplektą PPS-ų, reiškia, elektroniniu paštu. So, number one, let's take a little look at virtue, if you don't mind, because I really love this material. Na va, taigi dabar žvilgtelkime mes į pirmąjį numerį, tai yra dorybė. Now, I know this is going to sound really, really simple, but one of the things that runs through all of his exhortations, and you will see this very clearly when you read them, is that the Pope is asking us to rediscover our joy, to cheer up, and to tell our face. Tai pirmas dalykas, kuris eina per visus jo paraginimus Pranciškaus, tai yra iš naujo atrasti džiaugsmą, kuris kyla iš tikėjimo mūsų ir tas džiaugsmas, kad matytųsi mūsų veiduose atsispindėtų. So, this is Maria, and she's a head teacher in a school in downtown Manhattan, New York. Va čia yra, matome, vienuolę Mariją, jinai yra, nežinau, head teacher, arba direktorė, arba vyrmokytoja Manhattane, New York'e. And just look at her for a minute. Na va, matome jos veidą. I'm not asking you to be her, but I'm asking you to find her joy. Aš neprašau, kad mes dabar taptume ją. Mes negalim tapti ją. Bet aš kviečiu, kad mes atrastume jos džiaugsmą. So, I met this woman on a day she received bad news about the funding of her school. Ir reiškia, tą dieną, kai aš ją sutikau, jinai buvo išgirdusi labai prastą naujieną apie ten finansus, reiškia, kad jos mokykla nebus finansuojama. And I said to her, Maria, of all the people I've met, you are one of the most joyful people I think I've ever met. Aš sakiau, Marija, iš visų žmonių, kuriuos aš esu sutikęs savo gyvenime, tu ko gero esi pati džiaugsmingiausia. Why aren't you unhappy after receiving this bad news in the letter that she'd received about funding? Ir sako, kaip dabar čia yra, kaip sakant, kodėl tu tą džiaugsmą ir toliau čia turi, jeigu tu gavai tokią prastą žinią apie savo, reiškia, profesinę situaciją ir mokykla finansavimo netenka. And she said, no, there are plenty of days when I feel down, sad. But she says, I'll show you how I stay joyful. Va, sako, ir būna daugybė dienų, kai aš jaučiuosi tikrai prislėgta ir prastai dalykai sekasi, bet važiuok, aš tau parodysiu, kaip aš išlieku džiaugsme. And she pulled out a pair of training shoes from under her desk. Jinai įsitraukė sportbačius iš po savo stalo. And then she ran into the yard and picked up the ball and started to play this game with the young people. Ir jinai tiesiog nuėjo į aikštelę ir ėmė žaisti su jaunimėliu krepšį. She did this for about 10 minutes. 10 minučių. And then we went back into her office where the letter and the bad news was. Ir tada grįžome į jos kabinetą, kur tas laiškas ir su ta prasta naujiena buvo. And she said to me, that's how I stay joyful. I stay close to why I do this, which is them. Štai kaip aš išlieku džiaugsme. Aš išlieku džiaugsme, būdama arti vaikų, su kuriais aš dirbu, kuriems aš dirbu. So one of the questions I'd want to ask you is, when do you genuinely notice that you're happy? Klausimas jums, kada tu pastebi save esant džiaugsminga, laiminga. I almost want to say, go after where you're happy. Ir aš beveik sakyčiau, kad tą ir daryk, tuo ir sek,
kur tu esi džiaugsmingas ar laimingas. Spend time. It's not you having a good time, it's you going towards the source of your calling. Ten praleisk laiko. Tai nebus, kad ten tu tiesiog dabar, kaip sakant, turi gerą laiką, negražus lietuvių kalba reiškia, praleidi gerai laiką, bet ko gero tu čia ar esi arti savo pašaukimo šaltinio, čia gali būti tavo pašaukimas, kur tu jautiesi džiaugsmingas, laimingas. I love this quote. It's in Evangelii Gaudium. Shall I read it, or do you have the translation? I have translation. Gaudium reiškia, sako, turėtume būti ne apokaliptinių diagnozių žinovai ar niūrūs teisėjai, kuriems patinka visur matyti pavojus ir suklydimus, bet džiaugsmo kupini šaukliai, siūlantys tai, kas iškilu, kas kelia iššūkį. What Pope Francis seems to be saying is, the world won't believe us. Pranciškus sako, pasaulis tuo netikės, if we don't look like the thing we're saying. Jeigu ant mūsų veidų nesimatys tų dalykų, kuriuos mes skelbiame. The scriptures tell us it too. Take off the garment of your sorrow and affliction. This is one of the Old Testament prophets. Matome šventajame rašte tai. Jeruzalė nusivilk savo gedulo ir skurdo drabužį ir apsivilk amžinu Dievo šlovės grožiu. I'm going to take you to the opposite sort of place for this message. Just of all places, forgive me, our histories are different. I'm going to take you to a graveyard. This shouldn't be a joyful place, right? Štai mes matome kitą pusę, kitą kaip ir priešingybę to, ką mes čia ką tik dabar žiūrėjome, su ta seselė vienuolė, reiškia, trykštančia džiaugsmu. Kapinės nėra ta vieta, kur atrodytų turėtų trykšti džiaugsmas. So when my eldest son was 14, I found him sitting in his bedroom reading a book. Kai mano sūnus, vyriausias sūnus buvo 14 metų, aš vieną kartą aptikau jį savo kambarį, skaitantį knygą. And I was a bit taken by surprise because my daughter reads and reads and reads and reads books, but my two sons don't really read for pleasure. Buvau nustebęs, nes mano duktė daug skaito, o abu sūnus, savo malonumui jie neskaito, ne. And when I caught him reading a book, I realized what the book was, and it was a book that became... Was the film Saving Private Ryan released over here? Yeah. Okay. Reiškia, jisai skaitė knygą, kurios paskui filmas buvo pastatytas, tai yra Gelbstint eilinį Ryaną. Aš pavadinimą esu matęs, filmo ne, bet matau iš galvų, kad kas linksite, reiškia. It's a hard film to watch. It's brutal. The first 30 minutes take place on a beach in northern France. Reiškia, toks žiaurus filmas, 31 minučių yra šiaurės Prancūzijoje, reiškia pakrantėje vandenyno. It's Omaha Beach. It's where 10,000 people died in the first day and a half. 10,000 were killed. World War II. World War II. Reiškia, 30 minučių rodo tą dieną, kai 10 000 vyrų, karių žuvo, reiškia, per vieną dieną Antro pasaulinio karo metais ten įsilaipinimo metu. And this is the cemetery above the battlefield. It's called Colville Cemetery. Ir čia yra kapinės, to mūšio aukų kapinės, Colville kapinės. If you've seen the film Saving Private Ryan, it begins in this cemetery with an elderly man leaning over a cross, crying over the man who saved his life. Ja, reiškia, tam filme, tas filmas prasideda, reiškia, tokio epizodo, kur pagyvenęs vyras pasilenkęs verkia prie kryžiaus, kur kapas yra jo gyvybę išgelbėjusio kito kario. And then, as we were walking through the graveyard together in this site,
I said to my sons, we will go there just to bring the book alive so that you can sense Ja. the Ir story. aš radau, kaip sakant, mano sūnus kaip tik skaitė tą knygą, tas vyriausias sūnus. Ir aš tada jam sakau, žinai, sūnelė, mes nueikime į tas kapines, nes apie ką čia rašo toje knygoje, tos kapinės, va čia yra netolies ir mes galim ten apsilankyti. And I asked him, the boys, what they were feeling, and they gave me two answers. On the one hand, what courage, what love that you lay down your life, and on the other hand, what stupidity, what waste, what cruelty. The last word, cruelty. What is cruelty? Cruelty. I told you. I am in that position here. And the scrutiny. O ką jis ten sakė dabar, ne? Reiškia, sako jo pasiklausti, prašiau savo sūnų pasidalinti jausmais, kaip jie jautėsi tenais. Ir sako, va, tie du berniukai, paaugliai, sako, jaučiame tą drąsą, tą meilę, kai už kitą gyvybę atiduodi. Reiškia, iš pusės kokiek žiaurumas, koks beprasmiškumas tų žodinių. And then we came across the place where the British people who'd been killed were buried, and there were two girls there, and they were running through the graves, pretending to be aeroplanes. Reiškia, ir mes nuėjome į tą vietą, kapinių vietą, kur buvo Britai palaidoti, ir dvi mergaitės buvo, kurios kapinėse džiūgavo, žaidė, vaidino lėktuvus. Reiškia, skraidė iš tiesų rankas kaip lėktuvai. Yeah, like this. So they were flying like this, you see. Wow. And then every now and again, they would stoop down and pull out flowers and drop them onto a grave, like an airplane dropping flowers. Reiškia, jos kars nuo karto taip paskraidė po tas kapines, pagriebdavo gėlę, kokią nuskindavo ir mesdavo ant vieno kapo. Now, can you feel the parent, teacher, adult in me thinking, this isn't right, they shouldn't be doing that? Nu, va, sako, ar dabar į mane žiūrėdami jūs matote manyje tą mokytoją, tą tokį suaugusį, reiškia, tėtį, mamą, kuris taip žiūri tokiu rūškanoku veidu į tas mergaitės ir taip, ne, taip neturėtum daryti. Negerai, čia negerai. Yeah, very good. And especially because one of them was my daughter. Ypač, kadangi viena iš jų buvo mano duktė. Which one? Oh, Emily, here she is. And she is very happy. And I said to them, girls, come here. Right? I did the dad look. Come here. Sako, aš matė, tu viską pasakė. Ne? Jis tai padarė tokį dad look. Tėvo žvilgsnį tokį. Ne, ateikit. I put my arms around them. Apsikabinau. And I said to them, now, Emily, and her friend was called Bronte. So I said, Emily, Bronte, I said, we're not going to do that here because this is a graveyard, this is a cemetery. Ir aš sakau, reiškia, abiem mergaitės, reiškia, Emily, Bronte, mergaitės, taip elgtis netinka, čia yra kapinės, negalima taip elgtis. And then I had an interruption from a man I didn't see coming. Ir tada netikėtai mes buvome, kaip sakant, įsiterpė vyriškis, kuris aš nepastebėjau, kaip jisai čia priėjo. He tapped me on the shoulder and I stood up. Jisai man taip nuplekštelio per petį, taip pat apšnojo ir aš atsistojau. And he was a tall, gentle, elegant, frail American. Ir jisai buvo aukštas, gentle, toks švelnus, pagyvenęs amerikietis. And he was wearing medals. Jis medalius turėjo prisisegęs. And I thought this man was probably there the first time. Ir
in a battle. Ir aš supratau, kad tas vyras bus ko gero ten buvęs tam mūšyje. And as I stood up, he said this to me. I hope this makes sense. He gently but reproachfully said, Ir jisai reiškia taip švelniai, bet truputį su priekaištėliu man pasakė. He said, leave the girls to play. Leiskite mergaitėms žaisti. And then he added, why did you think the men died? Kodėl tu manai, kaip sakant, kodėl tas vyras mirė? Kaip sakant, mintis apšiau, gal, reiškia, juk jis tam ir mirė, kad mergaitės galėtų žaisti. For you, David Wells, with all your regulations and protestations and stipulations. Tau, Davidai Velsai, su visais tavo supratimėliais, taisyklėmis, tenais reiškia teisingo elgesio. Or would you rather die for joy in the life of two small girls on a sunny day, dancing through the graves? Ja. Reiškia, kaip tu manai, David, reiškia, tas kariškis senas sako, ar mirė jisai dėl tavęs, kad tu tas taisyklės čia laikytumės, ar kad tos mergaitės galėtų čia žaisti saulėtą popietę? Please don't misinterpret the story. This is not about disrespect for those who die in service. It's about what they died for. Reiškia, nesupraskim klaidingai, čia nėra apie tai, ne tai, kad reikia negerbti tų, kurie tenai palaidoti, bet čia yra the last part, die for what they died for. Ko jie mirė? Ar mirė ne dėl džiaugsmo? Dėl džiaugsmo. Take a little look at this picture, would you, just for a second? This is the work of Ollie Gibbs. What is Ollie Gibbs? And he's on a mission to put the smile back on the face of the world. Ollie Gibbs is just a blogger. He's on the internet. You'll see in a minute. It's just his work, not mine. He's developed an app. Okay. Yeah. O kas yra? What is Rux? Rux. What is that Rux music? Supratau. Tai čia, kaip sakant, yra, tai čia yra statula, Solveiga, čia yra statula, šita statulos tos vaškinės čia ko gero, ne? It's not wax, is it? No, it's a 17th century statue. 17 amžiaus statula. Nu, va, statula tiesiog matome, ne? Okay, just take a little look at this because this is what he's done to it on the website. He's just done this to it. So it's in the Dutch, the museum in Amsterdam. This is just on his website. And what he's doing is he's just saying, what happens when we lose the face of the smile that's inside us? Nu, va, sako, štai kas atsitinka, kai mes prarandame, kai mes netenkame to reiškia, mūsų viduje esančio šypsenos neišleidžiame ant mūsų veido. For Pope Francis, the question would be, which of those two would you rather meet? Pranciškus paklaustų, kurį iš tų dviejų jūs mieliau susitiktumėte, su kuriuo mieliau prieitumėte prie kuriogi? Have you ever met her? She's in a painting in a museum in Holland. But look what happens to her face when you do this to it. Irgi Olandijoje esantis paveikslas. Now for Pope Francis, we have to be careful not to tell the world that we have the joy of the gospel and that not find it ourselves. Pavojus popiežiaus Pranciškaus požiūriu reiškia yra kalbėti pasauliui apie Evangelijos džiaugsmą, bet neparodyti, kad mes jį esame radę. For Francis, the church
should be God smiling at the world. Pranciškaus žodžiais, bažnyčia turėtų būti Dievo šypsena atkreipta į pasaulį. She's pretty scary, isn't she? Truputį baisoka. The next one is my favorite. This is a 17th century Dutch nanny. Čia yra seno amžiaus Danų, reiškia, Olandų paveikslas. Deivido mėgstamiausias šitas yra. Even Rembrandt himself got the treatment here. Look, what a difference a set of teeth makes. Va, žiūrėkit, sako, pats Rembrandtas. Jo paties autoportretas gali būti visiškai pagerintas gerokai. So the point I'm trying to make here is that we have to be careful that the message we give presents the virtues we profess. Taigi, mano žinia sutrauktai būtų, žiūrėkite, kad reiškia, kad tai, ką mes skelbėme, atsispindėtų vertybėmis, kurias mes, virčius, reiškia, dorybėmis, kurias mes turime, ant mūsų jos matosi. There's a tiny piece of advice for grandparents in the Pope's document Amoris Laetitia, which is this. He says, give your children a memory of you smiling. Popiežius Pranciškus savo Amoris Laetitia paraginime duoda patarimą seneliams, reiškia, močiutėms ir seneliams. Sako, palikite savo anūkams savo šypsenos atminimą, šypsenos atmintį. Pope Benedict put it like this. He said, seeing with the eyes of Christ, I can give them the look of love which they crave. Žvelgiu Kristaus akimis ir taip galiu dovanoti kitam daugiau negu trūkstamų išorinių dalykų. Galiu dovanoti jam meilės žvilgsnį, kurio jis ilgisi. This is Thérèse of Lisieux. She suggested that to practice the virtue of joy, you need to practice being cheerful on your own. Teresė, kūdikėlio Jėzus Teresėlė mažoji, sako, reiškia, veidas yra sielos veidrodis. Kai netgi esi viena, būk džiaugsminga. Praktikuok tą džiaugsmo dorybę, net kai esi viena. Would you consider perhaps for Lent next year? What for Lent? Okay, jie suprato. Pasiryžt. Supratau. Nu, kitą met gavėniai ką pasiryžtumėt? Just for 5 minutes every day on your own, practice being cheerful. Gavėniai, sekančiai gavėniai, kiekvieną dieną tokį nedidelį discipliną. Kasdien, kai esi vienas arba viena, 5 minutės būti džiaugsmingam. It's harder than it sounds. Iš tikrųjų, tai yra sunkiau negu atrodytų, patikėkite. Okay, we've got 3 more parts to this. The others are shorter, and then we'll finish. Before we do the other 3, I'm just going to ask you to do this just for 2 minutes. It's only for 2 minutes. I want you just to say to the person next to you, just for a couple of minutes, would you say, do you think your experience of the church is joyful? Where do you meet joy? And do we need joy? Is there a need for joy? Or is the Pope speaking more to other countries and not Lithuania? Because this might not be true here. Just for 2 minutes, only with the person next to you. Don't go anywhere because the next bit's even better.
One person, right? Yeah, just the person next to you, just for a Reiškia minute. taip, dabar greta esančiam žmogui 3 klausimai būtų, ar mums reikia džiaugsmo, o gal Lietuvai mes jau turim sočiai, ar ne, mėly lietuviai. Pirmas klausimas. Antras klausimas, kur tu sutinki džiaugsmą? Ir koks dar trečias buvo? Su bažnyčia kažkas tai. Ar tą džiaugsmą sutinki bažnyčioje? Ar reikia džiaugsmo lietuviams? Kur tu sutinki džiaugsmą, tiesą sakant, atvirai kalbant? Ir trečias, kaip ar džiaugsmo randi bažnyčioje? 2 minutės. 2 minutės. Okay, these final 3 are much shorter. Šitos likę 3 trumpesni šiek tiek. So for Francis, our credibility as missionaries depends on our virtue. Taigi, Pranciškaus mintis yra ta, kad mūsų tikrumas, patikimumas kaip misionierių krikščionių priklauso nuo mūsų dorybių. Now this has to be honest. So if you don't feel happy, you don't have to pretend to be happy. Na va, reiškia sąžiningumas, buvimas autentišku. Jeigu tu nesijauti laimingas, tai nėra čia ko apsimetinėti laimingas, džiaugsmingas, laimingas. So for Francis, it's important that we are honest with ourselves. And he writes it in his latest exhortation. Pranciškaus mintis jau kartojame, ją, reiškia, svarbu būti tikrus, autentiškus, reiškia, neapsimetinėti su savimi. Nebijok šventumo. Tu tapsi toks, apie kokį tave kurdamas galvojo tėvas ir būsi ištikimas savo pačiam. I think it's interesting that I grew up imagining that to be holy, I had to be almost someone else. Kaip minėjau pradžioje, aš augdamas kažkaip tai įsivaizdavau, kad būti šventu, tai reiškia būti kažkuo tai kitu, negu aš esu. But if you take the teaching of the church right the way back to its roots, holiness is you finding out who you are. Bet tai yra klaidingas supratimas. Jeigu mes imsime bažnyčios tikėjimą, bažnyčios mintį, eidami iki pat jos šaknų, tai mes pamatysime, kad atvirkščiai šventumas tai reiškia atradimas, atpažinimas, kas aš iš tikrųjų esu, kas mano tas tikrasis aš. So sometimes we have to be careful that what we're doing isn't pretending. Taigi, kartais bus svarbu, kad mes rūpestingai žiūrėtume, kad tai, ką darome, nebūtų apsimetinėjimas. You see, because we go to church as sinners, we don't go to church perfect. Nes mes, matot, einame į bažnyčią, gerai žinodami, jog esame nusidėjėliai, nesame tobuli. That was the mistake my sister was making. She thought she had to be perfect before she came to church. Ir čia mano sesuo tą klaidą darė. Jis įsivaizdavo, kad jinai turi būti tobula prieš eidama į bažnyčią. So in England, sometimes it's the broken and the confused and the doubtful who think they shouldn't be at church. Ir štai Anglijoje ta problema, turbūt Lietuvoje irgi, kad dažnai žmonės, kurie yra gyvenimo sulaužyti ir pilni abejonių ir problemų, jie nesijaučia patogiai bažnyčioje, nenori eiti į bažnyčią, bijo. This is from Pope John Paul II, and it's beautiful. Čia yra Jono Pauliaus II mintis. Mokyti reiškia ne tik perduoti tai, ką mes žinome, bet taipgi parodyti, kas mes esame, gyvendami tai, ką tikime.
I remember teaching a group of 15-year-olds about the church's teaching on sexuality and fidelity. Atsimenu, kartą kalbėjau 15-mečiams apie, reiškia, pristačiau bažnyčios mokymą apie lytiškumą ir ištikimybę. And at the end of the series of 6 lessons, we had a lesson that was just question and answers. Ir gale tos, reiškia, tos serijos paskaitėlių mes turėjome klausimų atsakymų sesiją. And this one boy, I suspect 16, he put his hand up and he said, "Sir." Ir štai vienas vaikinukas 16 metų amžiaus pakėlė ranką ir sako, "Pone." And then he said, "Sir, I can write an essay about what the church teaches about marriage." Galėčiau parašyti, reiškia, rašinį apie tai, ką bažnyčia moko apie santuoką. And then he looked at me quite seriously and he said, "But you, sir, do you believe this stuff?" Bet sako, aš galėčiau parašyti rašinį, aš turiu žinių, viskas tvarkoj. Bet ar jūs, rodo į Deividą, kreipiasi į Deividą, ar jūs tuo tikite? You see, what he was looking for was someone to believe in. He wanted to trust me. Jisai ieškojo, jisai, kaip sakant, dairėsi kokio nors žmogaus, kuris tuo tikėtų. Jisai norėjo manim pasitikėti ir ieškojo kelio dabar į tą pasitikėjimą. And at that point I remember thinking, he doesn't want a teacher, he wants a witness. Ir aš supratau, kad jisai nori, jisai, reiškia, he is looking for a witness, or both. Jisai supratau, kad jisai ne ieško, kad jį kažkas mokytų, bet jis ieško kažko, kas jam liudytų. Skirtumas tarp mokymo ir liudijimo. This is very challenging for us because we have to think, what can we teach and believe honestly? Mes turim labai čia tas iššūkis, ypač tikybos mokytojų, katechetų iššūkis yra, mes turime tuo tikėti ir gyventi tai, ką mes mokome. And sometimes I do have to say to people who ask me, I don't always understand either. Ir kartais aš turiu pripažinti žmonėms, kuriems kalbu, kad aš taip pat dar nesuprantu, aš dar nepriejau prie to, ką aš kalbu. Aš galiu tai paaiškinti intelektualiai, bet dar asmeniškai užtruks laiko. Have you ever met this man? Ar esat susidūrę su šiuo žmogumi? Okay, if you travel to the United States of America, you'll meet him. He's at every border control everywhere. Jūs jį sutiksite visur, kai tik tai atvyksite į Jungtines valstijas, ant kiekvienos sienos kirtimo posto jūs jį rasite. It might be different in Lithuania, but in some countries these people are not known for their good humor. Sako, galbūt Lietuvoje yra ir kitaip, atvirai kalbant, tai ne. Bet sako, reiškia, tie žmonės, kurie sienos patikrinimo postuose stovi, jie nėra labai pasižymintys humoro jausmu. So whenever I travel, I have to put a reason for your visit, and I put business because I'm working. Ir aš, pavyzdžiui, kai aš keliauju, tai aš, kur turiu nurodyti savo, reiškia, kirsdamas sieną ten, kur reikia, aš nurodau priežastį savo kelionės, reiškia, darbas. Aš dirbu, čia mano darbas. And sometimes I'm asked, what is the reason for your business in Lithuania? Sorry. So at the border, sometimes I'm asked, what is the reason for your business? When you came here. Why have you come here? Reiškia, tas pats ir čia buvo, kai aš atvykau į Lietuvą, man reikėjo nurodyti priežastį. So what's the answer? Koks atsakymas? Do I say, notice the difference here. Do I say, I've come to talk about the love of Jesus Christ for the people of this country? Aš galiu pasakyti, tokiu veidu,
aš atvykau į šią šalį pakalbėti žmonėms apie Jėzaus meilę? Or do I say, well, I'm a lecturer in education? Pagaut kampą, ne? Tai reiškia, ar aš sakysiu, aš esu edukologijos paskaitininkas. No, they're both true. Jie abu teisingi, bet yra But they're not skirtumas. the same answer, right? Bet atsakymas labai skirtingas. And that's the problem we have. Štai čia yra mūsų problema. How honest are we going to be? Kiek sąžiningi mes esame. And he scares me. Šitas vyriškis pakankamai gąsdinančiai atrodo. So it's very tempting to hide behind a mask of education when really I'm passionate about evangelization. Nes man susitikus šitą vyriškį, pareigūną šitą, labai stipri pagunda kyla slėptis už edukacijos paskaitininko kaukės ir nekalbėti apie evangelizaciją. Now we're nearly finished. There's just 2 small parts to the final part of this lecture. And they go like this. The difference between those 2 answers is what Pope Francis calls encounter. Ir skirtumas tarptų dviejų atsakymų, kur jisai davė tam pareigūnui, kur vienas sakė, aš esu edukacijos paskatininkas, o kitas sakė, atvykau kalbėti apie Jėzaus meilę. Pranciškus sako, skirtumas tarp tų dviejų atsakymų, žinot, kur slypi? Susitikime. So Pope Francis talks about the church speaking in 2 languages. Ir Pranciškus kalba apie bažnyčią, kalbančią 2 kalbomis. There is an inherited language. Viena kalba yra paveldėta. Artorius, any traditional prayer in Lithuanian, could you just say a short prayer you were taught as a child? Well, we don't have this short prayers. Our Father, Hail Mary. Okay. Angelas sarga, visi žinote, ne? Angelėlis, sargužėlis, saugok mane mažutėlį. Kaip ten toliau, kad aš mažas. Nu, mes mažokai turim tų tokių papildomų maldų, bet va čia būtų, ką jis turi minti, ta paveldėta. Yes, I got one. Okay. I said it. I just said it. Okay. Yeah. So here's one of mine. You forgive me just a brief moment in English. Jesus, Mary and Joseph, I give you my heart and my soul. Jesus, Mary and Joseph, assist me in my last agony. Jesus, Mary and Joseph, bring forth my soul in peace with you. Amen. I was taught that by the time I was 4. Yeah. They're good words, but they're inherited. Reiškia, jisai dabar, seną, gražią, tradicinę maldą, Jėzau Marija Juozapai, reiškia, aš atiduosiu savo sielą, būkit su manimi paskutinę mano valandą. Tradicinė malda, kurią aš išmokau, būdamas 4 metų. Jie yra geri žodžiai, jie yra teisingi žodžiai, bet jie yra paveldėti žodžiai. So the other language that Pope Francis talks about is the language of personal encounter, that you are speaking privately in the quiet of your heart all the time to a living God. Ir kita kalba, kurią Pranciškus turi mintyje, tai yra ta neformali kalba, ta malda, kurią tu meldiesi, kalbėdamasi su Dievu, kai niekas negirdi ir nemato, savo kambarėlyje, ta neformali tiesioginė. So you have in your tradition both languages, and both languages are important. They're both important. Ir abi tos kalbos yra svarbios. Mes turime ir vieną, ir kitą bažnyčioje. But one language is given to you, and the other language is intimate. It's yours. It's private. Viena kalba yra mums duota, mes ją paveldėjome, o kita kalba yra mano ta gyva, tiesioginio susidūrimo su gyvuoju Dievu. So for Pope Francis, there's a rediscovery
of the private, intimate language of faith. That's really vital to a catechist or teacher. Na, čia citata yra iš profesoriaus Baturi. Nelabai lengvas, kas angliškai mokate, tai kaip sakant, gilinkitės. Dabar susitikimas, tas encounter, susitikimas yra tas pirminis, primary, tas toksai pamatinis žinojimas. Tai yra širdies žinojimas. Jėzus tapo įsikūnijusiu susitikimo, kurį reikia susitikti labiau negu suprasti. Jėzus tapo įsikūnijusio susitikimo, kurį reikia susitikti labiau negu suprasti. Just to finish this part, I grew up with this idea of a yoke. Does that make... Jo, same here. Sako, reiškia, aš taip užaugau tokį, turėdamas to Jungo vaizdelį. So here is a passage from Scripture that you know well. Take my yoke upon you and learn from me, for I'm gentle and humble in heart, and you'll find rest for your souls. Gerai žinomas jums Evangelijos ištrauka, imkite ant savo pečių mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš romus ir nuolankio širdies, ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. So I grew up with this image of a yoke. It throws the weight onto the strongest muscles in your body. Tai aš tokį augdamas turėjau šitą jungo įsivaizdavimą. Jungas perkelia svorį ant stipriausių kūno raumenų. This is not the yoke that Jesus is talking about. Bet Jėzus kalba ne apie tokį jungą. Scripture scholars teach us that the yoke that Jesus talked about looked like this. Oh, sorry. Ir reiškia, sako, biblistai, kalbėdami, nagrinėdami tą, reiškia, Jėzaus įsireiškimą, kuris sako, imkite ant savo pečių mano jungą. Ir reiškia, jie tyrinėjo tą žodį jungas, kaip toj kultūros buvo suprantamas. Ir tas jungas yra toksai jungas. This is a first century Jewish yoke. Čia yra pirmo amžiaus žydiškas jungas. When Jesus talked about take my yoke upon you, he wasn't going to leave you to carry it. Reiškia, kai Jėzus kalbėjo apie tą jungą, imkite ant pečius mano jungą, jisai kalbėjo apie tą jungą, kurį jisai nepaliks tavęs vieno nešti. This is you again. Čia tu, čia aš. The weight is being carried between you. And the Lord doesn't abandon you to carry it alone. Svoris yra nešamas dviejų ir viešpats nepalieka manęs nešti tą svorį vienu. First century Jewish farmers often couldn't afford 2 ox. Labai dažnai pirmame amžiuje, reiškia, žydai valstiečiai negalėdavo įpirkti 2 jaučių. So often the donkey or mule, which could stray from the path quite easily, would be pulled back on by the ox who understood. Who did what? Understood the road. Okay. Reiškia, sako, reiškia, ir tada, ką darydavo tas valstietis, neturi jisai 2 jaučių, tai jisai pakinko jautį ir mulą arba asilą. Ir tas asilas turi tokį polinkį, reiškia, nueiti šalin nuo kelio, bet jautis, kuris gerai žino kelią, jisai jį timpteli atgal. And so in that way, you take his yoke upon you and you learn from him because he's carrying it too. Ir reiškia, štai Jėzus su tavim kartu neša tą jungą, tempia tą jungą. This is your private, quiet, intimate life of encounter, shoulder to shoulder. Čia yra tas asmeniškas, intimus susitikimas su Jėzumi, tas jungas nešamas petys į petį su Jėzumi. And lastly, before we finish, ir paskutinis yra expectation, lūkestis, tikėjimasis, vylimasis,
Gal tikėjimas, jis geriausiai tas pasitikintis, laukiantis tikėjimas. For Pope Francis, in his exhortations, once you embark upon an encounter, Ir Pranciškus savo paraginimuose, savo dokumentuose kviečia mus leistis į susitikimą. whatever you do can become a mission. Kad ir ką tu bedarytum, kad ir kokia tavo profesija bebūtų, tai gali tapti misija. Nothing in your life is wasted. Niekas tavo gyvenime nėra iššvaistoma. Nieko nereikia iššvaistyti, viskas yra naudinga, viskas gali tapti susitikimu. This is Christina. Čia Kristina matome. So she was on a course I was teaching. Ji buvo viename kurse, viename seminare, kuriame aš tenais kalbėjau. And she came up to me at the end of one of these sessions and she said to me, she said, I like your talk. Ir po vienos sesijos jinai priėjo prie manęs ir sako, man patinka, kaip tu kalbi. But she said, now these are her words, not mine. Ir štai, kai jinai pasakė, čia jos žodžiai, tiksli citata, cituoju. She said, I'm just an old woman. And she said, nobody sees me anymore. Ir jinai sako, bet aš esu jau tik sena moteris, niekas neteina manęs aplankyti, nieko aš nematau daugiau. And I said, Christine, you can't be invisible. What do you like to do? Bet aš jai sakau, Kristina, negali būti, kad tu esi nematoma. Ką tu mėgsti daryti, pasakyk. And she said, I like to knit, to knit. She said, nobody likes knitting anymore, but I like to knit. Ir ta Kristina sako, aš mėgstu megzti. Bet šiais laikais niekas nemėgsta megzti daugiau. Aš vienintelė mėgstu megzti. And I said to her, why don't you start teaching knitting in the local elementary school? Bet aš jai sakau, Kristina, o kodėl to nepabandžius vietinėje pradinėje mokykloje mokyti mezgimo? And on a Friday afternoon, she would take any child who wanted to learn to knit out of the classroom and into her special class. Ir štai penktadienio, reiškia, popietę, kai jo pamokas eina į pabaigą, jinai pakviesdavo vaikus, kurie norėtų išmokti megzti, į specialią jai paskirtą patalpėlę. And all the kids who went to the class were the ones who didn't want to be in the classroom. So she became very popular with the other teachers. Ir štai, kadangi tai vyko pamokų metu ir jinai išsivesdavo tuos vaikus, kurie, reiškia, galima buvo išeiti vaikams, kuriems nepatikdavo sėdėti pamokoje ir jie išeidavo, su jie tapo labai populiari. And then one day, one of the girls said to her while they were knitting, my dad doesn't come home anymore. Ir štai, reiškia, viena mergaitė, su kuria jinai megzdavo to savo patalpėlėje, savo klasėje, pasakė megzdama, sako, mano tėtis daugiau negrįžta namo. And Christine said, I'm very sorry to hear that. And the little girl said, oh, no, it's much better. There's no more shouting at home. Sako, reiškia, ir ta Kristina sako, oi kaip gaila, aš labai gaila, man, reiškia, kad taip atsitiko, bet mergaitė sako, ne, čia daug geriau negu tu manai, daugiau nėra namuose riksmų ir barnių. But it was at that moment that Christina realized that she wasn't invisible anymore. This little girl was talking to her about her life. Ir Kristina tuo momentu, Kristina suprato, tavas vyresnio amžiaus moteriškė senyva, suprato, kad ji jau nėra daugiau nematomoji Kristina, nes ta mergaitė panoro su ja pasikalbėti apie savo gyvenimą. Now, sometimes my sons talk to me, but they tend to talk to me properly, deeply, when we're driving in the car. Go ahead. So we're not looking at each other. Sako, reiškia, mano sūnus kartais panorsta pasikalbėti su manim giliai, kai mes vairuojam automobiliu ir vairuodamas aš negaliu žiūrėti į veidą jo. And I realized that sometimes we only really speak when we're not looking at each other, when we
don't have to look into each other's eyes. Yes. Ir sako, aš suprantu kartais, kad geri pokalbiai kartais išeina būtent tada, kai mes nežiūrime vienas į kitą. Kai reiškia, kai mums nereikia žiūrėti vienas į kitą, pavyzdžiui, važiuojant automobiliu. Ir tada išeina geri pokalbiai. I was being taught something important here by this woman. Look at the picture for a minute and ask yourself, who in that picture is being healed by the experience? Sako, atidžiai pažiūrėkite tą paveikslėlį keletą sekundžių ir pagalvokite, kuris žmogus šitame paveikslėlyje, šitoje nuotraukoje yra patiriantis vidinį gydymą iš tų keturių. So that once we are in a position of encounter, we come to the aid of our neighbor. Ir kai mes esame tame susitikime, susitikimas mums leidžia ateiti į pagalbą savo artimui, savo arti esančiam žmogui. So, in the end, what the Lord does for you is really for someone else. Ir galų gale, tai, ką Viešpats daro tavo gyvenime, tavo širdyje ir sieloje, yra skirta kažkam kitam. Supposing we're here to offer healing, then the church begins to expect things to happen. Your studying is not really for you, it's going to be for someone else. Jūsų studijos yra iš tikrųjų ne jums, yra kažkam kitam. Ir bažnyčia yra ta vieta, kur žmonės turi patirti tą išgydymą vidinį. So I want to finish by suggesting that for Pope Francis, the 4 marks, the future of the church, depends very much on her rediscovering a virtue honestly held in encounter with the Lord, expecting things to happen. Pranciškaus mintis yra ta, kad ateitis bažnyčios didelė dalimi priklauso nuo iš naujo atradimo šitų 4 dalykų. Dorybė, dorybė auganti sąžiningame žvilgsnyje į save, susitikime su Jėzumi, iš kurio išplaukia tas pasitikintis, tas lūkestinis, lūkestį turiu, kad Viešpats veiks. So, if you can understand English, and I know some of you can I say thank you for inviting me into your course? You'll hear this in Lithuanian in a minute. I want to say the real privilege today has been mine, and the real learning today is mine. It's just a real excitement to be invited into your course just for one afternoon. And thank you, Achu, for your patience listening so carefully to my talk. Ačiū labai, sakė, daug kartų sakė, privilegija tikroji yra. Daugiausiai gavęs esu aš, sako Deividas, čia mano didžioji privilegija, ačiū Jums už atidų klausimąsi, kantrybę ir dar, we have a question, David? Yes. Taip, Ramūne. Ne, tu tik tai reiškia, supratau, reiškia ne question. O gal turi klausimą, Mykolai? What did you say to the immigration officer? Ką pasakėte tam pareigūnui tokiu labai griežtų veidu ant sienos? Thank you for asking that. I rarely have the courage to say what's on my heart. I'm honest. Sometimes, if the moment seems right, I'll tell them that I am an evangelist, but I have to confess that quite often I say I'm a lecturer. Jėga, klausomės, kas nesuprato. Sako, aš jam pasakiau. So this time you had courage to say.
You're Yes. fine. Šį kartą aš išdrįsau pasakyti, kad aš važiuoju dalintis Jėzaus meilę. Turiu pripažinti, kad dažnai man pritrūksta drąsos ir aš pasakau, kad aš esu tiesiog paskaitininkas. I'm getting more courageous as I get older, but in some parts of the world, religious people are feared. Turiu pripažinti, kad su amžiumi aš tampu drąsesnis. Man dabar sekasi labiau tą pasakyti drąsiai, bet taip pat reikia pripažinti, kad tikinčiųjų kai kuriuose pasaulio vietose tiesiog vengia, bijo, tai kartais tiesiog neišeina. Thank you for asking. Klausimą norėčiau, ar jis tikėjimą paveldėjo iš tėvų? What about did you inherit your faith from your parents? You were a good Catholic all your life from zero? Or did you have some conversion experiences? I'm still having conversion experiences. I was brought up by two Catholics, and I grew up in a family which practiced Aš užaugau Catholicism. šeimoje, kuri buvo praktikuojanti šeima, katalikų šeimoje užaugau ir reiškia, bet aš vis dar patiriu man vis dar reikalingas atsivertimas. But when I was 19, I had an experience, I believe, of the presence of the Holy Spirit, which in the church probably should have happened in my confirmation, but I only felt it when I was 19. Ir sako, bet mano to tikėjimo kelionėje, kai man buvo 19 metų, aš turėjau šventosios dvasios patirtį, kuri pagal bažnyčios mintį turėjo būti ta patirtis kartu su sutvirtinimo sakramentu, bet jinai truputį užsidelsė ta patirtis ir įvyko, kai man buvo 19. What was the experience? Couple words, could you? It was the second chapter of the Acts of the Apostles. I had an experience of Pentecost. I don't mean my head caught fire. Aš turėjau patirtį, kuri aprašyta apaštalų darbų 2 skyriuje, šventosios dvasios nužengimo patirtį. Tai nereiškia, kad virš mano galvos buvo ugnies kamuolys ar liežuvis. And I had an experience of what I believe to be the Holy Spirit, and I felt immense joy. Ir aš tikiu, kad tai, ką patyriau, buvo šventosios dvasios prisilietimo patirtis. Aš jaučiau, patyriau didžiulį džiaugsmą. And I thought I was going to split in half. Man atrodo, kad aš sproksiu iš džiaugsmo. Yeah. I mean, that's another talk, and I don't want to keep you, but it was a very profound experience, and it also finished. It didn't carry on. Tai buvo labai man tokia stipri patirtis. Ta patirtis, ta jutiminė patirtis ilgai netruko, jinai pasibaigė. Does anybody else here understand that without me explaining it? Ar yra žmonių čia, kurie tą supranta be mano tolesnio paaiškinimo? Okay. So please don't feel, if you haven't experienced that you're doing something wrong. Nesijauskite, kad jeigu to nesate patyrę, tai kažkas blogai su jumis. But ask for it, pray for it. Bet prašykite maldoje, prašykite tos patirties. Well, David, but you were a good Catholic before that. Yes. So what changed, if anything? You were a good Catholic anyway. I think that it became what changed for me was discovering, this is going to sound selfish, but discovering that it was about me, not about, how do you put it? I know what it you was mean. personal, that suddenly this church, this God, this Jesus who speaks to everyone at Mass was suddenly speaking to me. Klausimas mano buvo, reiškia, sakau, Davidai, bet jūs ir iki tol buvot geras katalikas, ėjote į mišias, viską gerai darėte teisingai, kas pasikeitė? Ir jisai sako, truputį skambės savanaudiškai galbūt, bet tai, kas yra krikščionybė, tas Dievas, ta bažnyčia, tas Jėzus, staiga pradėjau man labai asmeniškai kalbėti, reiškia, mane asmeniškai liesti. Ne tik tai, kad kažkaip tai visiems čia bendrai, bet tas asmeniškas.
Yeah. I had a little bit of an experience that meant that I was going to give my life to it, I think. It meant I was drawn to a new way of life. Ir ta patirtis mane įtraukė į naują gyvenimą. Naujas gyvenimas man prasidėjo. And since then, this is not down to me, but it's taken me all over the world. Ir nuo to laiko, kai man buvo 19, ta patirtisgi buvo skirta galų gale ne man. Dėl tos patirties aš apkeliavau pusę pasaulio. Jisai buvęs yra ten, sakė, visose angliakalbėse įmanomose šalyse, reiškia, faktiškai visą pasaulį apkeliavęs. Ta patirtis jį ten ir nuvedė. Thank you, David. Thank you. Great. Ačiū. Ačiū. Thank you.